Laidą remia Meistro namai. Ar tu žinai, kad mes jau eterėje, Arūnai? Vat dabar pasakėjai ir nenustebinė, nes iš tavęs tokių kaulyščių aš visuomet atėjęs į šitą studiją laukiu. Tu eterio žmogus, kiek tu eterio metų praleidęs esi? Gal aš skaičiuosiu ne tiek nuo eterio, kiek mūsų koncertinė grupė Dviratis. Pirmą kartą į sceną išėjo 1985 metų lapkričio 18 dieną. Man rašo, cituoju, 86 metų buvusi tavo darželio auklėtoje. Rašo, Rūnas, net tada, kai mes įgrūsdavom tą siaubingą ultravioletinę lempą nuo parazitų į kambarį ir vaikus išikiodam su triusikais ir jodais sakiniais ultravioletiniais, net tada Rūnas išsipirėjo. Aš tai norėdavau suvaidinti ką nors. Čia tu daug fantazijos idėjai. Ne, čia ranka rašyta. Tai pats kemerzuoji. Klausyk, o tu darželį atsimeni? Aš atsimenu galbūt ne tiek darželį, nes man daugiausia įspūdžių yra palikusi mano ta mokymosi stadija, kai aš sirgau ir aš gyvenau atskirai nuo šeimos. Ja. Tai buvo maždaug nuo penktos klasės. Ketvirta, penkta klasė iki aštuntos. Ja. Tai ten po to jau, kai ta krizė atrodo buvo praėjusi, aš gyvenau ir mokiausi Nemenčinės vaikų ligoninė tokia buvo, kurie buvo ir mokykla, pušinė ten tokia. Mhm. Ir tokia, kaip pamenu, vaiko smegeninim prisimena tokia savotiška bendruomenė, uždara, su savom taisyklėm. Ten vieni buvo pulmonologiniam, kiti nefrologiniam, ortopedinis skyrius. Pulmonologinis, tai plaučiai, tas nefrokas. Inkstai. Inkstai, okay. Inkstai, ja. Ir tokias bendruomenės, ir kaip prisimenu, iš tiesų, man tas dalykas daugiausia prisiminimų iš vaikystės. Iš pačios darželinės ankstyvosios vaikystės, mano pirmas dar net nejau į darželį, buvo vaizdinys, kai sako, mes pirmosius bandom ir galim užfiksuoti maždaug nuo 3 metų. Tai mano pats... Sako, nuo 2 kartais. Nu, gal nuo 2, nuo 3. Tai mano pirmasis vaikystės prisiminimas, šalia mūsų namų tikėjo toks upeliukas, melioracinis griovys. Mhm. Ir ten būdavo labai daug dėlių. Mhm. Ir, nu, tai, žinai, tais laikais... Jūs jas kepdavot vaikai. Ne, būdavo jas paimė ir pasiimė iš namų druskos ir būdavo pats geriausias, sakysim, atrakcionas, jas kaip pabarstai, jos koguliuoja, jos sušokia į tokį gumbą nuo druskos. Koguliuoja, okei. Okay. Gal pagalvo, kopuliuoja, pasakysi? Ne, jos tokį išsipučia ir sukietėja. Viskas. Jos pasiruošia, užsikonservuoja, karo atveju, žinai, druska. Nežinau, ar dėl to druska išparka. Bet jos užsilenkdavo, ta prasme. Ai, užsilenkdavo. Jo, jo, jo. Tai man šitas yra... O tai kiek pirma. Tu esi pripūtęs šitų varlių statoilę su tuo? Ne, mes... Su burnytę pūsdavo tais laikais, ne, nebūdo statoilę. Mes darydavom baisiau. Baisiau darydavom? Jau mes čia buvom... Čia gyvenam jau netoli tavo studijos Baltupiuose, ten ta visa didelė maksimas, ten duvo tik tais tokie smėlėti kanjonai, mhm. dar tik kasė. Taip. Ir pačioje būdavo toks purus smėlis, ir tad būdavo tais laikiais tokia atrakcija vasarą, kai einam pašokinėti, einam nuo ten ir šokinėjai tą smėlį purų. Ir po to, kiek ten tu šokinėsi, tai mes ten žaisdavom, statydavom pilis iš smėlio, aha. Visokius ten sienas, visa kita, ten būdavo mūsų tankai, kuriuos darydavom iš sraigių. Sraigių? Nu, tankai, tai būdavo ir paskui įmi ant sverto užmeti akmenuką ir jeigu pataiko ištiška. Bet... Ir jeigu paimdavo miestą, tai būdavo baudžiamas, reiškia, šitas jų, nu, gyva... Sušaudydavo moteris ir vaikus? Ne, mes, ten būdavo mūsų gyvūnai, ten tie, reiškia, gyventojai būdavo varlės. Varlės? Ir varlės patį, reiškia, pagrindinį jų vadą, jeigu miestą nugali, tai mes padarydavom kryžiuką. A, Jėzus, užnuodėmės? Pririždavom... Žinodėmės. Plavkės uždėdavo. Nežinau. Nu, aš dabar kaip pasakoju, man pačiam šiek tiek taip. Ir po to pačiuose kurdavom lauželį. Dėja mano.
Ir tai, žino, aš nesu, kažkur kine esu matęs. Jūs bandėt žaisti Pilėnus, bet gavosi Žana Nazaretas. Ne, Žana Dark. Žana Dark gavosi. Nes jie sudegino ne prie kryžiaus, bet tos konvulsijos ir paskui kaip tie, iš tiesų kažkas panašaus į žmogaus figūras. Sudegusias, žmonių kūnus. Nes matai, jie vertebrainiai yra, varliukai, jie turi stuburą, žinai. Tai taip, jie, taip, jie yra stuburiniai, nors ir šalta krauja, bet stuburiniai. Taip, taip. Bet tokiom linksmom temom šiandien pradėjo. Kalba žmogus, kurio kraujas dar šaltesnis negu šalčiausias, negyviausias varlės. Taip. Tokiose karjeruose šiaip kartais lavonų randa, nes ten labai patogu jos paslėpti. Mm-hmm. Bet po to kasą, žinai, stato namus, ten šeškinės visokios randa lavoną vieną, kitą trečią, žinai. Ne, tai šiaip juos jau slepia, kaip betonuoja tuos, taip. Betonuoja grindis. Gerai, tu pasilsėjai, tu buvo išvykęs iš Lietuvos kažkur, ne? Aš tai vadinu tokiom darbinėm atostokom, nes mes važiavome į Šiaurės Kiprą, mm-hmm. o ten yra mūsų namai. Tai tiesiog tu nuvažiuoji į savo namus, apsižiūri, kur vėl kažkas įskilo, nes... Patikrini pelėkautus? Taip. Ant turkų radimo predmeto. Pasižiūrim, ar viską padarė, kas buvo pasakyta. Nes ten iš tiesų, ten viena iš didžiausių problemų, tai yra žemės drebėjimai, mhm. kurie pastovi vyksta, nors ir silpni, bet ten tie namai tokie vis ateini, atvažiuoji po metu, šito įskilimo nebuvo. O kitas dalykas, tai yra namas ant vandenino kranto, jis yra praktiškas ir gražus tik tai svečiam. Taip. Jie atvažiavo, oi, Jėzų, vaizdas už milijoną. Mhm. O kai ten, ypač rūdienį, kyla bangos, ten yra audrų būna, ir atneša tą tų purslų, sūrių vėjas, tiesiai, visi langai, viskas. Tai ten, jeigu dar negyveni, o tik atvažiuoja, tai į metus mes kokius 2-3 kondicionierius keičiam. Jie tiesiog nelaiko. Nelaiko paprasčiausiai. Dėl sraus vandens? Tos druskos atneštos. Ir jų namai taigi nėra sandarus. Kaip mūsiškinės, mes gyvename minuso šaly. O jie ne. Jie ten pas jos tarp grindų tarpai, ten tarp langų, jeigu vėjas pučia net kaukia truputėlį. Ten, va tokia jūs statyba yra. Tai jūs nuomojate namą, jeigu leisiu savo paklausti? Jau leidavo. Bizniuką darote iš jo? Ten gyvena kokie nors rusai turtingi? Ne. Ne. Kadaise jie ten bandė. Jugoslavai kokie? Ne. Mes nuomojam realiai tik tais... Mūsų pažįstamams, draugam pažįstamams, kurie nuvažiuoja ten, sakysime, susimoko už komunarinius, dar kažką. Gerai, jūs atvažiuojate tą savo nameliuką. Ir Inga pirmų numerių ką daro? Pažiūrė, šaldytuvė yra likę šampano, ne? Ir jūs tada prisigirėt pirmą vakarą. Antrą vakarą Inga tvarko namus, o tu ten ką nors darai dar ką nors, dar daugiau beprasmiško. Tu pasakėjai visiškai nesąmonę. Kodėl? Todėl, kad tai buvo tik šį kartą. iš tiesų, tu beveik viską sudėliojai, lyg tau būtų kažkas paskundęs, nes mes atskridom spalio antrą dieną. Vaikai mūsų jau ten buvo 10 dienų anksčiau atskridę, jie mus pasitiko, mes ten parvažiavimas greitai, praktiškai valanda, ir tu iš Larnakos jau būni namie. Atsiprašau. O spalio trečią buvo mūsų vestuvių metinės. O... Tai ten net nereikėjo... Nebuvo nei manęs, nei Marijono. Nei šapo. Ačiū. Nei šautuvo, nei kamino. Ir taip, kadangi iš vakaro mes nespėjom ten to šampano nusipirkti, bet pasirodo, jinai kaip iš anksto kažkada dar buvo numaža ką. Visą laiką ten turi kur pasidėjusi. Tai jinai taip ištraukė šampano butelį ir mes iš pat ryto, spalio trečią dieną, gerim šampaną. Tu teisus. Ir tu ką tik atvažiuoji čia įrašą, šiandien šitą laidą ir leidžiu iš LNK, kur dalyvavai. Tarsi, dar normalų žmogus eitų į LNK. Tarsi, tu LRT veidas. Aš ir LRT, ir 15 min veidas, aš ir TV3 veidas pagal projektus. Aš esu vienas iš tikrai nedaugelio žmonių, kurie... Tu kaip slibinas, kuris turi daug snukių. Taip, aš manau, kad esu kaip ta devingalvė hydra, kai nukerti vis tiek tam kanale išdyks. Taip. Aš galiu savo leisti vienas iš nedaug Lietuvos televizijos žmonių ir veidų, kurie negali būti ribojami, kad jūs mūsų kanalo veidas niekur negalit eiti. Aš jau šito seniai nebeklausiu, ar taip galima, nes visi puikiai žino, kad aš taip galėsiu. Gerai, baigiai? Aš buvau LNK laidoj, kurie man buvo tiesiog malonu pabūti, nes ten buvo kalbama apie taip šiais laikais, gal ne taip labai retai pasitaikančias vertybės, bet jas labai dažnai sakoma, kad tai nėra vertybė. Buvo kalbama apie ilgametės santokas.
Ir kadangi šiemet aš švenčiau kaip piršlys žvagulių sidabrinės vestuvės, o patys mes esam susituokę 36 metus, tai šitam pokalbiui, ko gero, visai neblogai tikau. Kas ten dar buvo to laidoj pakviestas? Gražulis buvo? Ne. Žemaitaitis buvo su savo? Ačiū Dievui, ne. Aš neklausiu šitų visų rengėjų, kas bus partneriai, kolegos pokalbių. Bet aš tik žinau, kad yra tokių žmonių, kuriuos tu paminėjai dabar, jeigu aš atėjęs į laidą, pamatyčiau, aš apsisukčiau ir išeičiau. Labai teisingai. Nes čia yra, tai gražulis, kaip sakant, tai mūsų etatinis kaimo durnius. Mhm. Tai jau, na, mes nuo gražulio sindromo jau paskiepyti jo paties durnumu. Tarkim. Bet tai, ką dabar daro Žemaitaitis. Ja. Žemaitaitis, tai mes prieš laidą kalbėjom su prodiuseriu Saulium Bartkum ir jis manęs klausė. Nu, sako, anksčiau, jiegi daug kartų ten ir per kakadų, ten būdavo. Sako, ar jis anksčiau toks buvo? Sakau, Sauliau, žinok, toks yra dalykas. Mes, kai su Inga pasižiūrim, mes vienas į kitą pažvelgiam, jis atėjo pirmą kartą į Seimą per mūsų kadenciją, 8-12 metų. Taip. Jis buvo pakankamai greitai mąstantis, jis teisininkas beje, ir blaiviai mąstantis buvo žmogus. Ir atrodė toksai, jeigu pasirinks politiko kelią, gal ir bus kažkas ateityje. Atsiprašau, su kuria partija atėjo su darbo? Na? Tada? Su, aš net neatsimenu, žinau. Paksu, gal. Nu gerai, nu. Ko gero su paksiniais jis atėjo. Tvarka ir teisingumas, gali būti. Ir mūsų apygardos rinkiminės kaiminystėje buvo. Mano buvo Šilutės Pagėgių, jo Šilutės Šilalės, ten Šilutės rajono dalinės. Bet čia jau detalės. Ir po to žiūriu, kaip kadencija, taip viskas eina down. Ir down tai nėra žemyn angliškai, o downo link. Ir man net keista pasidarė. Mes dabar, aš net pažįstu, ir simboliška, bet kaip tik mano sūnus yra tos komisijos, Žemaitaičio apkaltos komisijos pirmininkas, aš pasiklausiau, jo, sakau, tai, ką daro jis, tu iš arti žmogų tą matai, aš matau per ekraną, bet o iš arčiau gal kita, sakau, nežinau, tėvai, čia yra, čia diagnozė. Mhm. Jis kažkoks apsėstas mesijanizmu, įsivaizduoja, kad tai, ką jis daro, yra šventa, vos ne karas prieš kažkokius kitatikius, kitaminčius. Palėti gerą temą. Nu, žiūrėk, nu, jeigu mes būtume religingesni, negu mes esame, sakytume, čia šetonas. Bet mes tokie, nu, ne visai, mes bandom rasti kažką racionalesnį. Tame, tu man pasakyti, tokie kaip Solovjovas, kaip Simonian, Kižima Įteitis, šiaip yra tos pačios šutvės dalykai. Ir kodėl jie tokie yra, kaip tu manai? Tam visą žmogus, arba Janutinai lygiai tas pat, jiem reikia meluoti, jiem reikia šikt. Kas jiems yra, tu man paaiškiai? Tik čia nėra lyga kažką psichinė, čia kažkas kito. Aš manyčiau, kad žinai, jeigu mes vis tiek įsivaizduokime, kad yra žmonijos medis vienas, taip. Bet yra daugybė atšakų. Ir yra tokia, aš vadinčiau netgi šaka, ant kurios tie visi o tokie kankorėžiai auga, ar oboliai, tokių, na, kaip padlų, o tokių kitok, nevertybinių žodis, ko gero, jiems yra per geras. Jie yra, kaip sakyt, vertybininkai visom neigimom prasmėm. Antikristai, tai antivertybininkai. Nes tai, ką daro Solovjovas, aš suprantu, kad tu pasižiūri, mane tai jo reakcija į Hamaso išpolį pribloškė, nes jau ką jisai yra šnekėjęs, priešnekėjęs, ten bejaukaudamas ir ten savo vokiškos tarmės, aišku, ar Berlinien, ten, nu, žodžiu. Kažkas jau pasakė, kad čia be karašo plaučiaitis. Jo. Bet kai jisai pasakė, kad aš pats esu žydas, bet šitam konflikte aš nepalaikau Izraelio. Mhm. Tai čia jau nebeplintusas, čia net nedugnas, čia yra, dumblas. Čia yra žudarus, aš to pasakau, kas yra žudarus. Taip. Žudarus yra rusų nacijas, kuris apsimeta žydų. Viena baisiausių padarmių. Jo, ir šitoj vietoj man tiesiog, ne tai, kad atsidarė staličius, bet man taip viskas net nutirpo, kad tu, gavęs metodičką tą vadinamą, ir vertybinius visus nurodymus, kaip tu turi tas vertybės kabutėse arba nevertybės teikti, ir tu įsižadi savo tautos, sakai, kad aš esu žydas, bet aš nesu izraelietis. Tai aš palaikau tuos, kurie užpuolė ir išžudė mano tautiečius. Taip išeina. Taip išeina. Tai man buvo kažkas tokio. Man nesunku nustebinti, bet tai buvo taip,
Oho, pagalvojau. Mm. Ir, žinai, aš pasižiūrėjau, ką jį ten daro, kaip jį labai gražiai sudėlioja. Pats žinai, kad ko gero visą savaitę po to krūvino išpolio Putinas iš tų pagrindinių valstybių vadovų buvo vienintelis, kuris nepareiškė užuojautos Netanjahu ir Izraeliui pačiam. Po to dabar pradėjo kontaktuoti, bet tai savaitę sėdėti ir rodo. Jo, jo. Ir tai, ką jie išleido į eterį, mane irgi nustebino, nors atrodo, kad po Ukrainos ir tos situacijos ir pastovaus melavimo, dezinformacijos, propagandos, kad jau blogiau gali nelabai surasti, surado. Pasirodo, išeina jų dūmas narys, toksai generolas yra Guruliovas, mhm. toks visiško prasigėrusiu snukiu, tokia trigubas kaip mano. Mhm. Ir sako, aš kaip kariškis būsiu toks gal per daug konkretus ir griežtas, bet pasakysiu, kas yra Izraelio sąjungininkas? Jungtinės valstijos. O jie yra mūsų priešai. O kas yra Hamas sąjungininkas? Irakas. Iranas. O jie yra mūsų draugai. Nu, tai ir spręskit, už ką mes turėtume. Ir jie leidžia tai per pirmą kanalą. Tai yra kažkas nesuvokiamo. Turbūt ir tu, ir aš, mes buvom jau šventai įsitikinę, kad mūsų gyvenime tų įvairiausių perturbacijų jau įvyko daug ir net per daug. Tai ten nuo Sovietų Sąjungos griuvimo, sausio 13-oji, ten tie visi dalykai. Ir kai prasidėjo tai, kas nuo Ukrainos iki dabar atėjo. Arūnai, žinau, kad aš jau 7 metais, ar 6 ar 7 metais jau kasandrinau, kad tai įvyks. Aš neįvardėjau nei Gruzijos, nei Ukrainos, bet yra Delfija, mano mėgstinių kolekcija, ir aš jau tada tai sakiau. Tai aš 9-ais. Manęs, kai nekiek nenustebino. Aš 9-ais metais esu minėjęs. Tai sakiau, kad susitikime su Sakašviliu Gruzijai, buvo atplėštos jų Abchazija ir Adžarija. Sakiau, kad visa tai, kas vyksta. Abchazija yra ir Abchazija Osetija. Osetija, kad tai, kas vyksta, yra neįtikėtina, bet yra faktas. Ir kad jeigu nesustabdysim čia, antra bus Ukraina, o po to ant eilės stovime mes. Antras punktas tapo realybę. Na. Tai dar belieka, kad tas... Na, bet tikėsimės, kad pasaulis susigrips ir pasakys tie Europos kai kurios mižnių šalis su mižniais vadovais, kurie anksčiau aiškindavo, kad visa tai, ką mes sakom, yra buvusių sovietinių. Skausmai. Taip, tokie pogimdiminiai arba fantominiai skausmai, kad buvo. Ir aiškiai, kam čia ta isterija? Dabar gal suprato. Gal dabar Merkel atsiprašys, arba tas pats Šrioderis pripažintas? Tie žmonės turi auksinę žuvelę atmintį, tik tai proporcingai didesnė. Tai ne 3 sekundės, o ten 3 metai. Mitas. Čia vienas iš mitų, kad žuvelė turi tik 3 sekundės. Na, gerai, 13. Gal pusę minutės, bet turi. Jinai po to paverčia tą pastovį įprotį refleksu. Ja, bet aš turiu omeny, kad yra toks posakis. Jų trumpas yra labai, trumpa atmintis jų bus. O žiūrėk, ar tu įvertini visą mastelį to, kas vyko Rusijoje? Nu, vadinkim, nuo Putino ateimo, nors iš tikrųjų tai vyksta nuo seniau, bet tai būnė, tai reiškia milestone'as. Aš turiu menį nuo darželio. Mes dabar matom tas nuotraukas, jos buvo ir anksčiau, kur vaikas visai piplys, ten tas kukurūznikas, jis per šventai aprengtas pilotė ir panašiai. Militarizacija nuo liulkos, supranti? Tai dabar kiek vaizdu, kad sąmoningai buvo einama į ilgą karą. Taip išeina. Taip, bet kai pasižiūri, rusai, gal skaičiau net ne rusai, Rusijos valstybės piliečiai, nes ten yra labai daug tautybių, kurie save vadina rasijani. Rasijani, iš didžiai. Nors ne visi, totoriai labai nemėgsta to žodžio. Mm. Ten yra ir dabar tokių vat, jau prieš atsirandančių. Jiegi gyvena tokioje visiškai subiniai todėl, kad jie įsivaizduoja, kad geriau ir negali būti, nes jie kariauja, jie visą laiką kariauja už geresnį pasaulį. Ir jie yra ta gėrio ašis, o visa kita yra blogis. Štai kodėl galiu pasakyti savo nuomonę, nesu aš labai ekonomikos ekspertas, bet mano nuomonė būtent todėl ir nesuveikė taip, kaip tikėjosi vakarai įvestos Rusijai sankcijos. Nes jų gyvenimas aiškiai pablogėjo. Pabrango kažkas dar, bet jiems pasakė, žinokit, mes kariaujame prieš visą NATO,
prieš visą, ten dabar leidžia variantus, kad baikit, kokie ukrainiečiai. Ten tik tais kas penktas karys ukrainietis, visa kita yra samdiniai. Lenkai tie patys, suomiai, lietuvių ten, nu, žodžiu, jie visą dėlioja. Ir jie supranta, nu jo, jeigu mes kariaujam prieš visą pasaulį, reiškia mūsų motina Rusija, na, jinai turi kažką aukoti. Mm-hmm. Ir aš turiu kažką aukoti. Pakentėsim, oi pakentėsim. Per karą gi ne tai buvo. Ir vienas dar labai baisus momentas, kuris skamba kredibliai, tą pastebėjo dar karo pradžioj, su pirmaja čmobikų banga, pastebėjo kai kurie išmanantys žmonės, kad Rusijos moterų tarpė yra tas šiuo atveju... Babai neražajot? Ne, ne, yra antivyriškas šuvinizmas. Kad vyrai, girtuokliai, muša jas ir visai gerai, kad šitą urodą šias vat, vazimut. Ir jau tam numirsmą aš gausiu ladą arba perauklės jį. Tas yra, supranti? Taip. Supranti, blemba. Bet atsiranda, supranti, šitoj situacijoj... Tokių dedamųjų, apie kurias... Joks europietis net nepagalvotų niekada. Ir ruskiai negalėjo. Būtent, aš sakau, ruskiai turėdams omenytos ruso fašistus. Taip. Rusijos fašistus. Taip. Kurie pradėjo tą, kur... Ta Simone, bože, nu, što tam Ukraina, nu... Dva dnia, ir viso, mai v Kyjeve, arba tas Solovjovas, debilas visiškas ir... Мы только бровь поднимем, и Украина все поймет. Tai, kai jie buvo kelių dienų euforijoje, kad prasidėjo, o dabar nueisim. Dabar karas labai gaila, bet jisai trunka beveik, tuoj bus 2 metai, taip. Vasario. Nu, vasario gali bus 2 metai, taip. Ir pabaigos nesimato, nes dabar bus sulėtėjimas, aišku, šiek tiek ten bus. Bet ar tada, kai jie startavo tam blitzkrygui, pasiruošė valio, tenais netgi su paradinėm uniformom, kurias vežėsi, susidėliojo, ar jie įsivaizdavo, kad galimas toks faktas, kad pradės iš mūšio lauko grįžinėti žudikai ir recidivistai, patobulinę savo įgūdžius, likę gyvi, būdami didvyriais. Ir su granata kišeniai dažnai. Taip. Ir skers savo kaimo gyventojus. Nu tai va. Aš žiūrėjau, yra toks Mardanas dar pas juos. O, vienas šlikščiausias, pas Solovjovo kanalė. Aš taip. Greičiau nušaučiau, turbūt į pirmą nušaučiau, Solovjovo antrą. Tai galima statyti vieną už kito, nes viena kulka perina būdu. Be problemų. Galima taupyti. Jeigu geras šaunikas, taip. Tai tavo paimsim. Springfield'o užtektų. Užšaudėm į kaminą, taip. Tai šitoj vietoj, jisai, sako, pažiūrėkit, aš nežinau, kada jiems, ar čia prieš gėrimą, ar po gėrimo, ar kitą rytą įsiblaivius, bet būna toks smegenų prašviesėjimas ir jis iššoka į eterį, nes yra tiesioginis. Taip. O ukrainiečiai, aišku, įrašinėja viską non-stop ir taip. Paskui tos dalykus iškarpinėja ir dar daro informacinį koležą. Tai jam ten matyt buvo prašviesėjimas atėjęs, jis taip pasibaisėjęs, sako, žiūrėk, aš pagalvojau, kad čia mes tą per savaitę, per 3 dienas planavom, o dabar mūsų rusų, Rusijos federacijos Belgorodo srities apšaudimas tapo kasdienybę. Ir kalbant apie šiandien, iš pirmadienio į antradienį, naktį arba anksti ryte, yra jau spekuliacijų, kad atakamsas Belgorodo ir dar kažkokio ten jų vietose, ir Luhansko, man atrodo, aerodromuose sunaikinta ne vienas ir ne du sraigtas, ar negirdėjai šitą? Ne, aš ryte išvažiavau ir nespėjau. Tai čia nuo šviežiausia žinia. Tai šiandien čia dabar. Taip, iš pirmadienio į antradienį, nu, kada mus bežiūrėtų. Ir yra spekuliacijų, kad tai buvo atakamsas. Aš tai visiškai nežinau, ten jie spekuliuoti gali beleka, nes kai pradėjau aiškinti, kad šito nuskurdinto urano šerdį turintis tankos vedinėjai užtrešia aplinką ir dirvą, na, tai ten yra visiškai blėniai, tu labiau, kad jie patys juos seniai naudoja. Taip. Ir aiškina, kad čia kasetinius, kiek buvo reikimo, kad kasetinius dalykus patys šaudo naikina žmonės, tai va. Ir kai jie supranta, kad tai tampa kasdienybė, jam truputėlį taip, tas netrodo keistai. Jei taigi puikiai prisimena tą variantą, kad šio įdėt stroga pa grafiku. Taip, bet žinok, jeigu tu naiviai tikėsi, kad čia tuoj jie ten prablaivės, tai... Ne, aš naiviai nebesitikėjau seniai, nes ko gero didžiausia prognozė pro šalį iš tų mano žiūrimų
analitikų didžiausią klaidą padarė Penkovskis. Mhm. Jisai toks iš Vašingtono. Žinom, tai šiandukas, kur labai mėgsta keiktis su Feiginu. Ten, kai užsėda jį ant, ten devinaukščiais keiksmais pavaro. Žinau, jau. Mielas senukas. Mielas senukas, viskas tarkoja, matematikas, beje, analitinio proto iš jo netimsi. Ir jis po to pats pripažino, nes jo buvo, sakysim, prognozė, kad viskas pradės griūti kaip domino, mhm. kai Ukraina atsikovos Chersoną. Mhm. Miestą. Ne sritį konkrečiai, o miestą va, tą dešiniajam krantę. Mhm. Ir kitaip atsitiko, nieko neįvyko. Ar galėjo kas įvykti? Vat būtent. Aš nustojau jo klausyti, nes man truputį tas pats. Aš lygiai tą patį išvadą pasidariau. Ne už tai, kad jis ten suklydo, mhm. bet jis kartais tą patį faktą volioja taip ilgai, kad nusibosta. Jo, aš esu karo pradžioje, jis ištisai painiojo Britaniją su Anglija ir ištisai painiojo pavadinimą. Sakė, tai nėra... bitva za Angliju, ten tas britų sentimentas ukrainiečių atžvilgių, kad jie pasijuto kaip vieni irgi likė prieš Hitlerį mūšio dėl Britanijos metu. Tas painiojimas jis nėra toks baisus, kaip, aišku, ukrainiečiai iškarpė ir sudėjo, kaip Lavrovas, arklio snukis, taip. Kaip jisai LNR vadina Laoskai narodinė respublika, Luganskai narodinė, ir kelis kartus, ir tam vaiska Laoskai, Luganskai narodinė. Aš jis natūraliai taip susitikė? Taip. Aš galvoju, sakai, koležas, kontekstas toks, o supratau, reiškia, kadangi jis darė ne vieną kartą. Freudinis, reiškia, pasislip. Yra. Na, pasi LNR, ta visa, ar LNR. Jis, LNR, LNR. Tai jis vadina Laoskai, Narodinė ir Luganskai. Ir tuos atvejus jie sukarpė, gal ten kokius 7 ar 8. Okay. Man priminė, čia ne visai tas, bet priminė gerbamą Brežnevą, kai jis sakė siskimatiski. Siskimatiski buvo sistematiški. Sistematiski. O kažkaip tai dar jis ten sasiski stranai. Klausyk, labai įdomus klausimas. Izraelis dabar jau mindžiukuoja ir kiekviena praleista valanda žemės operacijos Gazoj kainuoja labai jiems brangiai motivacijos ir reputacijos prasme. Aš sakau, kad nebus invazijos į Gazą. Ką sakai tu? Aš galiu garantuoti, kad tai tikrai bus. Ir taip. Aš galiu išsakyti tik tai savo nuomonę. Tai nėra eksperto. Aš nesu, net nesu toks karo kai kurių dalykų žinovas kaip tu, nes tu domiesi. Ypač antro pasaulinio karo dalykais, ten mūšis dėl Britanijos, Spitfire'iais ir taip toliau. Taip. Tai čia tai konstatuoju, negiriu. Nes... Taip. Tik vienas normalus žmogus tai turi žinoti. Taip, arba turi turėti pažįstamą, kuris žino. Taip. Gerai. Tai žiūrėk, kai buvo numatyta, kad operacija vykdys, tai jau planavo. Vienas faktas, ko gero, sutiks visi, kad įsiveržimas bus naktį. Mhm. Nes šitoj vietoj kariuomenė Izraelio turi visišką pranašumą, nes visi jie turi naktinių matymo prietaisus, kas anoje pusėje, ko gero, yra išimtis. Dar daugiau termovizorius jie turi. Taip. Na, aš turiu matymo prietaisus. Taip. Termovizorius, ten naktinio, taip. Visa kita. Tai naktis yra idealus puolimas ir kad būtų kuo daugiau laiko nuo puolimo pradžios ir tamsos laiko. Tai čia turbūt nesiginčina niekas. Mhm. Bet kodėl tai neįvyko? Kodėl dar tai neįvyko? Viena iš priežasčių buvo nurodoma, kad buvo blogas oras, debesuota ir kad negalėjo dronai ir šita aviacija deramai palaikyti mm-hmm. puolamųjų veiksmų. Okay. Patys žydai pasakė Izraelis, kad tai netiesa. Mm-hmm. Jų kita versija buvo, kad jie tiesiog buvo davę palestiniečiams tokį laiko tarpą pasitraukti mhm. ir jie žinojo, kad mes sąmoningai dar nieko nedarysim, kol tas rautas bus pradėjęs judėti, nes per tą laiką nelabai gali padaryti, evakuotis. Bet aš manau, kad pagrindinė priežastis, kodėl jie to dar nedarė, jie puikus analitikai, nors visi dabar analizuoja, kaip tie analitikai praleido tokį smūgį, bet pamirškime, palikim tai istorijai. Okay. Jie puikiai supranta, kad jiems gali tekti kariauti dviem frontais. Ne tik prieš Hamasą, bet ir prieš Hezbollah. Taip. Ir jie, norėdami, kad pasiruošti tiems veiksmams, mhm. jie turi ne tik karius nuvežti tenais, techniką sunkiją į šiaurę ir pietus prie Gazos, jie turi iš ten išvežti bendrą sumą
500 tūkstančių žmonių perkelti savų žydų, evakuoti į centrą. Taip. Nes jeigu pradės, sakysim, karo veiksmus šičia, Gazoje, ir pajudės Hamaso raketos, taip. Tu negalėsi važiuoti su kariais į tą pusę. Kodėl? Todėl, kad iš ten plūs civilių. Šeštoji kolona. Taip, taip, civiliai visi važiuos tada į centrą bėgs. Todėl jie pasinaudojo tą situaciją, kad kol jie traukiasi palestiniečiai, viskas gerai, bet ir jie patys suvežė virš pusės milijono evakavo žydų iš pietų ir iš šiaurės okay. į centrą. O tai, kad jinai vyks, tai turbūt būtų pats didžiausias makabriškas padarimas nesąmonės dabar dėl to lažintis. Tai, ne, tikrai ne. Įvykiai, bet aš... Tikrai nebejojo, nes nei Netanyahu, nei dabartinė vyriausybė, nei priimti įstatymai, nei kariškiai neįsivaizduoja kitos išeities. Ir šiandien kaip tik vėl laidoji rytiniam podcast'e kalbėjome su Aurimu Peredniu irgi tarp laidų. Tai kiek jis yra parašęs, beje, jo diplominis darbas buvo apie tą konfliktą, tik tai buvo tuometinis šaknis, priežasis ir tai, ar įmanoma taika. Tai jis tą visą dalyką puikiai žino ir turi ten pažįstamų ir visų kitų. Mhm. Tai jis sakė, kad kiek yra tekę bendrauti su pažįstamais ir kariškiais ir ne, tai 95% net neįsivaizduoja kitokios eigos, kaip tik tai sunaikinti. Ir kai sako, aš jų paklausiau, o kaipgi yra įkeitų, Taip. Tai šitoj vietoj jie sako, mes darysime viską, kad tų aukų iki tą tarpę būtų kuo mažiau, bet tai yra vienintelė korta, kurią naudodamasis Hamasas įsivaizduoja, gali sustabdyti tą puolimą. Ja. Bet sako, tikrai nesustabdys. Ir dėja, bet mes turėsim konstatuoti, kad karo metu žūsta ne tik kariai, bet būna ir civilių aukų. Jau žūsta ir yra didžiulis, didžiulis pasikeitimas atmosferoje apie tai. Ir yra jau dabar spekuliuojama, arba sakoma, kaip iš tikrųjų yra, kad jau Bidenas jau niuniuniu daro, nereikia tos žemės operacijos. Dėl to aš to ištikintas. Ne, čia tas neva abejonės dėl Bideno skleidžia va, tokie... Kaip aš durniai, taip. Ne, prorusiški kanalai, nes jiems tai yra naudinga. Na taip, aš supratau, Atsit, žiūrėkit, jau ten taip blogai, kad net Amerika nepalaiko. Izraelis turi tiek sveikatos ir karinės jėgos, kad jiems tikrai to, ką turi, užteks. Tik tai jiems būtinai reikės atstatinėti pajėgumus kovinius raketinius, prieš lėktuvinius, prieš raketinius, nes jeigu Hezbollah pradės leisti jau savo, tai bus tikrai reikalų. Bet aš manau, kad tam ir atplaukia abudu lėktuvnešiai, kad Libano teritorijoje esančius Hezbollah būtų įspėta. Ir ko gero ir Libanui pačiam pasakys, kad mes laikysime, kad jūsų teritorijoje esantis Hezbollah kovotojai yra tai, ne tik taikinys, reikš Libano įsitraukimą į karą. Okay. Čia dar rimčiau. Taip. Ir tada jau ten nei Iranas, nei Libanas nelabai ką padarys, nes šalia stovi visas laivynas. Du. Su viskuo. Dvi grupės. Taip. Dvi grupės. Tai yra smogiamoji jėga sunkiai įsivaizduojama. Mhm. Va, kodėl tas visas dalykas. Ir manau, kad žinodami, kad jiems ne tik reikia evakuoti savus piliečius iš būsimosios fronto zonos, jie jokios abejonės laukia ir atplaukiančio antro lėktuvnešio, kad viskas būtų paruošta ir sudėliota kaip ant to kovinių veiksmų plano. Tai čia mes galim spėlioti daug dėdamųjų. Tu čia gana įtikinančiai išdėstė, aš kažkaip dabar netgi užčiaupsiu savo. Mane tik neramina, yra didžiulis rezonansas ir labai tas yra reverberuojama dėl civilių aukų Gazoj. To tikrai nenuneigsi. Niekas ir neneigia, išskyrus kaip tai daro Hamas. Vadovas kažkuris, aš nežinau, ten dabar tų visų jų rangų, bet vienas iš tų. Kažkuris iš Žemaitaitis, okei. Okay. Jo, bet vienas iš tų, kurie ne Gazoj. Laidą remia Meistro namai.